Lietuvos valdžios atstovai pasirašė ketinimo protokolą su įmone Rheinmetall. Vokietijos pramonės milžinė Lietuvoje planuoja statyti amunicijos gamyklą. Ekonomikos ir inovacijų ministrė Aušrinė Armonaitė teigia, kad tai bus didžiausia investicija gynybos srityje iki šiol. Tikimasi statybas pradėti dar šiais metais. Nors protokolo turinys neviešinamas, potencialių investicijų sutartis bus derinama. Rheinmetall amunicijos gamyklą svarstama statyti Radviliškio rajone, netoli Baisiogalos, Lietuvos sveikatos mokslų universiteto valdomoje valstybinėje žemėje. Tačiau tai tik vienas iš variantų. Gamyklą planuojama statyti vis labiau stiprėjant Vokietijos ir Lietuvos ryšiams gynybos srityje. Praėjusiais metais Vokietija pažadėjo iki 2027-ųjų dislokuoti karinę brigadą. Lietuva iš Vokietijos perka ginkluotę. Neseniai paskelbta apie ketinimus pirkti tankus Leopard 2. Praėjusią savaitę Seime pradėto svarstyti pataisos, sudarančios palankesnės sąlygas dideliems vakarų ginklų ir šaudmenų gamintojams Lietuvoje statyti savo gamyklas. Apskritai, projektas yra komercinis ir jis yra atsiperkantis. Tai nėra, na, kad mes kažkokias išlaidas kaip valstybė padarome, mes pritraukėme investiciją, kuri generuos gražą ir taip pat padės mums užsitikrinti savarankiškumą, kalbant apie įsigijimus šitų artilerijos šaudmenų. Ieškome partnerių Lietuvoje. Vėliau žiūrėsime, koks galėtų būti jų indėlis į šį konkretų projektą. Laukiame galimų partnerių pasiūlymų, kviečiame susitikti. Nėra konkrečios vietos numatytos, tikrai nebejoju, kad surasim sklypą, tokiai gamybai reikalingas labai didelis sklypas ir mes ieškome tokio sprendimo, kur nereikėtų ten daugybę sklypų konsoliduoti į vieną, o kad būtų parengtas tas sprendimas optimalus, ta prasme, kad iš karto galima būtų didelį sklypą naudoti, to pasirinkimo nėra labai daug. Vienas iš tokių sklypų yra tas sklypas, apie kurį jūs kalbate, bet jisai šiuo metu yra užimtas. Ir jeigu, ta prasme, kol nėra kitaip, tai tikrai negaliu sakyti, kad tai yra tas sklypas, kuriame ta gamyba bus vystoma, bet mes tikrai ieškosime sklypo tinkamo įmonei ir atitinkančio visus saugumo reikalavimus, kurie tokiai gamybai yra taikomi.